Sveiki, aš Vytautas Sinica ir šiandien pamėginsime kartu papunkčiui įvertinti būsimosios valdžios koalicinį susitarimą. Taigi pirma, būsimoje koalicijoje sudarys trys partijos – Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, Liberalų sąjūdis ir Laisvės partija. Jos turės kartu 74 mandatus, kurių 2/3 formaliai yra konservatorių, tačiau faktiškai 2/3 yra liberalus pagal pačių politikų nuostatas. Antra, kaip tą liberalumą matuoti? Liberalumas, neišradinėkime dviračio, geriausiai šiandien patikrinamas tokiais įrankiais kaip mano balsas.lt, kur jį matuoja vertindami požiūrį į abortus pagal pageidavimą, vienalyčių santuokų įteisinimą, narkotikų legalizavimą, atviras sienas migracijai, bausmių griežtinimą ir panašius klausimus. Pagal tuos klausimus mes ir matome, kad dauguma koalicijos narių yra liberalus. Trečia, koalicijos narių liberalumas atsispindi paties koalicinio susitarimo liberalume. Ketvirta, pagrindinė įpareigojanti koalicijos susitarimo dalis yra ypač abstrakti. Joje dominuoja tokie dalykai kaip konstitucinės nuostatos, skaidrumas, efektyvumas, žmogaus teisių arba teisės viršenybės principo pagarba ir panašus dalykai. O taip pat tokie dalykai, dėl kurių per rinkimus tiek programuose, tiek debatuose sutarė visos partijos. Palaikyti žiedinę ekonomiką, investicijų skatinimą, efektyvų valdymą ir panašius dalykus. Todėl penktą visai neatsitiktinai opozicinės partijos, tiek valstiečiai, tiek socialdemokratai, sakė, kad galėtų pasirašyti po šituo koalicinių susitarimų išskyrus jo penktąją dalį. Kodėl penktąją dalį? Todėl, kad penktoji dalis, ir tai kitas punktas, atskleidžia tas tikrasias liberalias nuostatas, kurių nedrįso įrašyti į koalicijos susitarimą kaip privalomas visiems, tačiau pavadino jas atskiriems koalicijos partneriams ypatingai aktualių klausimų sąrašų. Ir šiame sąraše atsispindi būtent tie dalykai. Požiūris į vienalytę santokas, kurias žadoma legalizuoti, ratifikuoti Stambulo konvenciją, kuri tvirtina nediskriminaciją dėl lyties tapatybės, kas reiškia, kad vyras, laikantis save moterimi, turi būti ir aplinkinių, ir valstybės tokių laikomas. Narkotikų legalizavimą, atviras sienas, asmenvardžius nevalstybinė kalba pasuose ir panašius dalykus. Šita dalis atskleidžia būsimosios koalicijos liberalumą. Galima grįžti vienu punktu, ten, kur yra privalomi pareigojantis koalicijos susitarimo punktai. Du dalykai yra labai įdomus. Vienas – tai žadama vertybinė užsienio politika, kuri beveik nebijotinai reiškia nusistatymą tiesiog palaikyti Europos komisijos siekį populiarinti, stumti, grubiai tariant, stumti įvairiose Europos Sąjungos šalyse vienalytės šeimas, reprodukcinės teisės, kaip tai yra vadinama, įvairiausia tokia leftistinė, iš esmės neokomunistinė darbotvarkė. Ir tuo pačiu vadinasi vis atviriau konfliktuoti, ko dabartinė valdžia nedarė, su Lenkija ir kitais mūsų regiono partneriais, kurie akivaizdžiai prieštarauja tokios darbotvarkės stumimui. Kitas įdomus dalykas toje privalomoje dalyje yra pažadas atsakingai elgtis būsimųjų kartų atžvilgių. Ta atsakomybė žadama reikšti nedidinant valstybės skolos ir neikvojant gamtinių išteklių. Viskas logiška ir teisinga, tačiau niekas nekalba nei koalicijos susitarime, nei apskritai partijų retorikoje apie tokį dalyką, kaip Lietuvos demografinė krizė. Tai yra būtent dėl gimstamumo, jau nebe dėl emigracijos, o dėl gimstamumo mažėjantį gyventojų skaičių. Mūsų visuomenė vis senesnė, o būsimųjų kartų vis mažiau ir mažiau. Taigi, viena vertus žadama rūpintis jų ateitimi, žadama atsakomybė prieš jas, kita vertus nieko nežadama daryti ir nekalbama net apie tokią problemą, kad tos būsimosios kartos žada ir nebūti. Galiausiai kitas dalykas, kodėl tokia liberali gavosi ši koalicijos sutartis, susidėjo kelios priežastys. Tėvynės sąjungai labai reikėjo valdžios po 2 kadencijų opozicijoje, ji nebegali sau leisti vėl būti opozicijoje, todėl buvo pasiruošusi nusileisti. Antra, Tėvynės sąjungos vadovybė, ne pati partija, bet vadovybė yra labai liberali ir jai visos tos liberalios nuostos yra savos ir priimtinos. Ta girdėjome ir iš tokių žmonių kaip Gabrielius Landsbergis ar Šimonytė jų vienmandačių debatuose. Ir galiausiai trečia, Laisvės partija, nors mažiausia šioje koalicijoje, tačiau labiausiai ideologinė, principinė partija, kuri tikrai ir galėjo sau leisti nesusitarti, todėl labiau spaudė dėrybose, kita vertus ir turi tvirčiausias, nuosekliausias
ideologinės nuostatas ir sugebėjo jas apginti. Devinta, aš manau, šiandien dar tai nėra aišku, bet kai bus paskelbti ministrai, tarp ministrų pavardžių nebus tų kelių konservatyvių, labai įtakingų, tačiau bendros vyraujančios liberalios ideologinės nuostatos būsimoje koalicijoje netitinkančių politikų. Politikų, kurie Tėvynės sąjungos sąraše buvo labai aukštai, tačiau tarp ministrų esu tikras jų nematysime, nes liberalios koalicijos sutarties jie netitinka. Na ir tada dešimtą galime rezumuoti, nors formaliai būsimoje koalicijoje dominuoja konservatoriai, tačiau realiai tai yra liberali koalicija ir tai atsispindi jo sutartyje ir mūsų laukia 4 metai liberalios valdžios. Tai tiek. Iki kito karto.